Ranigas SOS – akimirksniu suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą. Pradedame pažinti su Sokotros salos gamta. Keliaujame į Home Hill vietovę, kurioje auga nuostabūs endeminiai augalai pavadinimu drakono kraujo medžiai. Jų čia labai daug. Ištisos giraitės. Pasak legendos, pirmasis medis buvo sukurtas iš drakono kraujo, kuris buvo sužeistas kovojant su drambliu. Kaip ir nelaimingas drakonas, sužeistas medis išskiria raudoną skystį – dervą. Senovėje buvo tikima, kad derva turi magiškų ir gydomųjų savybių. Žmonės jį naudojo medicinoje, gamino dažus. Medžiai gali užaugti iki 10 metrų aukščio ir sulaukti net 600 metų. Jie – pastogė ir maisto apsirūpinimo vieta net 12 endeminių salos roplių rūšių bei chameleonų. Nauji medžiai išauga iš sėklų, bet brandaus amžių sulaukia tik vienetai. Mažus uglius ypač mėgsta ožkos, jos juos ir sunaikina. Didesnė tikimybė išaugti turi medžiai, užsimezgę ant stataus šlaito, kuris daug sunkiau pasiekiamas. Valdžia griežtai uždraudusi išvežti medžius ar pačias sėklas iš salos. Panašius medžius galima išvysti tik Kanarų salose, bet tai kita rūšis. Lipdami per uolienas, brisdami per upeliukus, galiausiai pasiekime natūralų baseiną kalnuose su puikiu vaizdu į jūrą. Atsigaviname vandenyje, pailsime ir pratęsime žygį, leisdamiesi kalnų žemyn link jūros. Pravažiuojame daug kaimelių, kurie įsikūrė pakrantėje. Jų gyventojai užsiima žvejybą. Šviežiausia žuvimi apsirūpiname tiesiai iš jų. Pakrantės vandenys čia labai turtingi. Žvejys šią žuvį pardavinėja už 40 dolerių. Sunku net pasakyti, kiek sveria, turbūt 20 kg galėtų. Saloje pravažiuojame ne vieną išmestą į krantą laivą. Čia dažnai vyksta labai galingi ciklonai, padarantys daug žalos žmonėms, augmenijai ir gyvūnams. Štai šis didysis laivas užplaukė ant seklumos prieš metus, ir šalia esančio kaimo gyventojai neturi jokių galimybių jo patraukti. Sokotroje pamatysite ir rudyjančius rusiškus tankus T-34, kuriuos atgabeno sovietinė valdžia. Prieš kelis dešimtmečius jį rėmė pietų Jemeno komunistinį judėjimą ir norėjo atremti bet kokį galimą puolimą iš žemyninės dalies. Atvežtieji tankai jau tuomet buvo seni, likę nuo antrojo pasaulinio karo laikų. Dalis jų net nevažiavo, galėjo tik sukioti pabūklą ir šaudyti. Saloje aplankėme ir dvi olas. Viena mažesnė pavadinimu Digaub, bet didesnį įspūdį paliko daugiau nei 4 km ilgio Hawk ola. Iki jos tenka kopti kelias valandas, bet tikrai nenobūdu. Akį džiugina matomi vaizdai. Prie pat įėjimo į olą mus pasitinka milžiniško dydžio stalaktitai ir stalagmitai, susiformavę daug metų atgal. Kas tai? Stalaktitai – tai kabantis kalkiniai dariniai, susikūrė nuo lašančio vandens, prisotinto druskomis ir įvairiausiais mineralais. Stalagmitai – tie patys dariniai, tik jau augantis priešinga kryptimi nuo uolienos apačios. Jų gausu visoje oloje. Turistams leidžiama brautis gilyn kiek daugiau nei 1 km, visiškoje tamsoje pasišviečiant prožektoriais.
liksim mėgoti palapinėse, šiame nuostabiame paplūdimyje. Nakvynės vietos egzistuoja tik salos sostinėje. Tad keliaujant po kitas Sokotro salos vietas, dažniausiai likdavome miegoti prie vandenyno. Mėgstamiausia vieta – Schua paplūdimys šalia Detuach lagūnos. Balto smėlio kopos su žydriausiu vandeniu. Šalia kalnai, į kuriuos galima ir įkopti. Nei vieno žmogaus šalia. Žmonių nėra, bet kiek gyvybės aplinkui. Kai prasideda atoslūgis, lengvai galima perbristi visą lagūną. Aš jau einu gal 40 minučių, bet manau, kad įveikiu maksimum ketvirtadalį kelio. Bet svarbiausia, kad vandeniečiai yra labai labai daug rajų. Svarbu neužminti man jos, bet vanduo drumslinas. Gal nuo vėjo bangas sukelia ir drumslinas vanduo, tai aš nelabai galiu matyti, kas darosi po kojom. Jos nėra mažos. Kūnas apie 50 cm ilgio, tokio pat ilgumo ir uodega. Jų čia begalė, negili laguna joms puikiai užuovėja nuo jūros plėšūnų. Yra ir jūros agurkų. Kai kurios jų rūšys pasaulyje labai brangios. Siekia net 3000 dolerių už kilogramą. Kuo daugiau ataugėlių, tuo didesnė vertė. Šis delikatesas ypatingai vertinamas Azijoje. Labiausiai reikėjo saugotis krabų, kurie pasirodė ypač drąsūs ir puldavo vandenyje per daug prie jų priartėjus. Po geros valandos priejau lagūnos kitą krantą. Na, įdomi vieta. Lagūnos pakraštyje, kiek tik akis užmato, daugybė smėlio kauburėlių. Jie susidarė krabams kasant urvelius. Saulė jau leidžiasi. Baigėsi dar viena nuostabi diena atokiausioje Sokotro saloje.